давай. Блин. Лол. Папа, не идек. Роксорос. И это раз было. Играй тик Алекс. Gerai. Sveiki visi žiūrovai, su jumis sveikinasi Aleksas, Roksoras ir TheGiltinė. Penis. Shut the fuck up. Aleksai, einam, aš tave pančiuosiu. Varam. What the fuck? Aš pavogiau. Šiandien žaidžiam Sirius Sam pirmas. Čia tikrai Sirius. Gerai vyrai, ką čia reik daryt? Ateik pasim ginklą. Secret weapon has been found. Koltas, du, kaip gali būti koltas ir du revolveriai. Prie ko čia? Nepamirškit, čia normal modas. Ai, gerti, o kaip čia užreloadinus? Neįmanu, jis priešas ir panašiai. Žiūrėk, Aleksai, tai įsivaizduok, čia yra Egiptas, ane? Tikrai Egiptas. Visus puola ateiviai, ane? Visiems turėtų būti baisu ir į Egiptą atvažiavo turistų. Na, ir atidaryk rūksarai. Čia tikia turistai? Taip. Fuck you, tourist. Fuck you. Hello! Jie labai tave panašus, Aleksai. Tyliek. O, žiūrėkit, vienas kažkur eina. Je, rūksorai. Jis buvo... Palikis jūs ramybį, ko jūs jūs... Visą nereikia. Jis jau didelis perniukas. Aš čia ieškau jūsų čia spandas. Girdi, mes iš tavęs. Ateik čia paimsi. Okei, nieko nebuvo, ką tik atsirado. Einam paimsi. Pas gilti ginklą susibūgino. Pas jis gūnė taip užstrygė per vidurį, galim sakyt. O, eik paim pantas. Kažkada lošėm su draugais nacijos. Kodėl aš savo ginklą laikau už pačio ginklo galo? Aš tai normaliai, man rodo, aš laikau savo. Man rodo, kad aš jį už pačio ginklą. Aleksai, kodėl tu nepaėmi savo? Užpins atėm. O. Aleksas, tu mirsi? Jėgi sproksta. Žinau. Kamikadze. Užkinsia, kad jie iš lempos atsiranda. Man patinka, kad jie reikia. O man patinka, kad jie reikia be galvos. Mane primena, kai aš gaunu itemą. Giltinė. Ką? Remember this shit? Jo, taigi paėmė. Aleksas, ne. Aleksai, paimk tą armorą, matai viršuje. Aleksai, paimk tą armorą visą. Paimk tą armorą, matai viršuje, dabar jau man nesimato, nes aš jį paimu. Kaip jį paimt? Nu paimk. Provūginimas. Aleksai. Vup. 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 Au. Einam į secret roomą. Aš jau ten. Au. Ai, prisimint. Ai, va, tiksim. Tabletės, health, plus vienas. Pills over here. Pills. Pills. Pils! Skrendat iš šūdžius. Sabaka. Daniau, tūsinimo tojo. Jau. Ooo. Kysia pusė. Everyone want to touch his boobies. Ooo. Kur tu matai boobs? Pas Daniau. Ei. Niga su boobsais? Gal ir jūsų tiesa. Vyrai. O žiūrėk, Aleksė, ką tu? O žiūrėk, dar varlės. Davai, leidžiam, Aleksė. Eat, eat. Just eat it. Wow. And so I cried all the time when I'm lying in bed. Davai. Jo, užbaigėm jau, užteks loš, nes jau video tai čia pirmam epizodui tikrai pakanka. Nes jis žinai nori mirti. Jo, jisai bijo. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote šį epizodą. Palikite laiką, subscribe'inkit man ir jiems. Ir nepamirškite apie giveaway. Jo, dead giveaway, tam surasim, dead giveaway. Jo, tik ačiū, kad žiūrėjote, geros dienos, davaitė.